Policija pričiupo pirmąjį bilietų į Kauno Žalgirio rungtynės perpardavinėtoją. Nuobauda grėsė merginai, norėjusiai parduoti bilietus. Brangiau nei jie kainavo. Seniai regėtos krepšinių įstruolių eilės prie kasų nusidreikė savaitės pradžioje. Aiškėja, kad ne visi siekia įsigyti bilietus į ažiotažą keliančias Eurolygos ketvirtfinalio Žalgirio rungtynę su Fenerbahče. Kai kurie bilietus bandė perparduoti. Policijai įkliuvo 23 mergina, kuri turėjo net 30 bilietų. Ji internete siekė juos perparduoti dvigubai brangiau, po 60-70 eurų. Mergina prisipažino, kad siekė naudos. Jei gresia bauda iki 1100 eurų. Trečiadienio popietę socialinėje erdvėje buvo galima matyti bent 20 skelbimų apie parduodamus bilietus į Žalgirio Fenerbahčės rungtynes.